Sveiki visi, esu Aurimas, šių metų birželio pirmą dieną pradedu savo šeštą gyvenimo kelionę, kuri vadinasi 9000 km aplink Skandinaviją. 5 valandos ryto, kelionė prasideda. Išvažiavau iš Kauno, tiesą sakant, baigiu ir domeikauju pravažiuoti. Važiuoju 222 keliu link Panevėžio. Ir toks geras jausmas, toks koks ir buvo prieš 4 metus, 2015-ais. Tas tokia šalnelė, rytas, vėjukas, tokia atmosfera, grinai, kad va jau kaip ir 2015-ais varau tiesiai Skandinaviją. Ir taip ir 2019 svarbu Skandinavija, tik šį kartą kitų kelių, bet atmosfera identiška ir savijauta identiška, euforija, viskas kol kas gerai, smagu. Tai dabar reikės įdėti po truputį link Panevėžio, o netoli Panevėžio nusižiūrės ten tokia kaip ir kūdra, tvenkinuką, tai prie jo ir pernakvosiu. Tai šiandien tokia nei per ilga, nei per trumpa diena, 120 km maždaug. Super, viskas super. Baigiu pravažiuoti Vandžiogalą, bet sustojau puti užkasti, jau mano sąskaitai 33 km. Tai neblogai, jau 7 ryto. Čia net dviračių parkingas yra. Kaune net nėra tokios jokios mokyklos, kad tai būtų. Maladės Vandžiogala. Vieno kasnio siemkiniai batonėliai. Visai gal nieko. Tai atvykau į Truskavą, kažkoksai nedidelis kaimelis ir gražu šiandien toksai parkelis su vediniam skulptūrom. Sėdau šalia erelio ir jos sparnų. Tikiuosi, jie mane nuneš dar nuo čia toli. Nu ką, šitas kelias Via Baltica nėra pats įdomiausias, bet nu ką darysi, toks kelias. Realiai jis vienas toks trumpiausiai kažkokiu ten. Galima aplinkui važiuoti, bet labai ratais gaunasi. Čia sustojau papietauti, nes jau tikrai daugiau negu pusę nuvažiavau ir jau norisi pavalgyti. Babcė važiavo, su telefonu šnekėjo ir lenciugas nukrito. Vos neužsimušė. Na, aišku, nereikia stebėtis. Turint omenyje kokios jos apimtys. Aišku, aš galėčiau būti džentelmenas ir padėti jai užsidėti lenciuką, bet not today. Nu ką, pirmasis šimtukas įveiktas. Tai kaip ir minėjau, Via Baltica nėra pats idealiausias. Nu kaip, jisai geras.
Bet nesmagus kelias, laukai ir tos fūros zvimbia, bet nu ką, jisai tiesiausias ir dar rytoj, man atrodo, jei neklystų, reikės juo važiuoti. Tai dabar čia prie kapinių sustojau papostinti. Tas gerai, kai išvažiuoju 5 ryto iš namų, tai va, jau vidurdienį realiai būni nuvažiavę savo dienos maršrutą ir po to gali čilinti palapinį ir dar kažką veikti, bet na, 5 ryto neplanuoju keltis dažnai. Nežinau. Šiaip turbūt kelsios kokia 7. Ir dar jaučiasi tas truputį nuovargis, nes šiąnakt miegau tik tais 3 valandas. Tai, nu, toksai yra mieguistumas, bet viskas, jau šiandien tikrai išsimiegosiu ir rytoj būsiu žvalus kaip agurkas. Ne, jei rimtai, tai ieškau iš tos vietos, tarpsme, aš jie tiesiog pegau maps, susiradau, kad čia netoli Panevėžio yra šitas tvenkinukas, bet nežinau, ar jis taip žėlės, ar kas čia, ar kūdra, ar čia žėliukas normalus, bet matau, kad čia yra karjeras. Ir turi tikrai gražių krantų, bet pagal ženklus, čia kaip ir nieko negalima daryti. Bet manau, nieks nesupyks, kad aš vieną naktį čia nais praleisiu. Ir biškai išsimaudysiu. Bet kadangi dar yra, net nėra 3 valandų ir aš turiu tikrai daug laiko, tai visai šalia čia yra lėktuvų muziejus. Tai pagalvojau, why not užsukti ir pasižiūrėti, kas ten gero. Šiaip toks įdomus faktas, čia yra Rimantas Stankevičius ir jisai, kaip rašo, 1982 vasario 12 buvo suteikta jam kosmonauto kvalifikacija. Jisai yra vienintelis lietuvis, kuris buvo oficialiai kosmonautas, bet per daug bandymų jam niekad nepavyko pakilti kosmos. Bet tai kai dydis, ką? Tušės 12 tonų, maksimaliai 17. Greitis 2230, žiaurų. Aukštis 18 km. Eina, savo. Aš kiek žinau, tie visi keleiviniai, tie lėktuvi, tai jie skrenda apie 10 000, 9 000 aukštyje. O greitis būna, man atrodo, apie 1900, 1100, kažkas toks greitis. Tai šito greitis yra didesnis už garso greitį. Už garsinį greitį pasiekė. Wow, wow. Skandinavija Lietuvoj. Liuks. Nusipirkau spraitūko, zietūko. Iški bandelių ir turiu tūno.
Dar dešros turiu. Blemai, man jau užkliniso tie krosiniai tenais už nugaros. Jie važinėja ten daug smėlio, tai jiems gerai. Tikiuosi dings greitų metų. Tai va, toks tas keliavimo būdas. Kelies anksti, daug mini, jei pavyksta kažkur sustoji, kažką pafilmuoji. Šiaip sustoji, kad sufilmuotum savo kadrus, kažką aplankai ir ieškai po to nakvynės vietos. Tokia ta rutina ant dviračio. Smagu. Galvojau, gal pažvėrčiai šitam karjerai, bet blem, pagalvojau, kad karjeruose nelabai būna žuvies jau. Vins mėlis ir žvyras, tai ai galvoju tiek to. Pasilaikysiu meškerytę Suomijai, lydekėliam. Kadangi buvau tam muziejui, tai nuvažiavau 134 km. Važiavau 7 valandas. Ir vidutinis gavosi 19. Biški pakrito, bet šiai buvo 19,5. Tai sakyčiau, kaip dviratis, kuris sveria 47 kg maždaug. Tai 19 laikyti yra tikrai neblogas vidurkis. Ir jisai, manau, tik ateity kris, nes dabar čia lygų. Lietuva yra lygumos. Latvija yra lygumos, Estija yra lygumos. Realiai ir Suomija yra lygumos. Didžioji dalis. O po to jau kris vidurkis. Aišku, po to ir neminsiu aš tiek. Šiandien 130, tai pakankamai normaliai. Po to aš mažinsiu, manau, iki kokių 90, gal net 80. Kam čia plėšytis, ta prasme, aš geriau sustosiu, va daugiau kažką pafilmuosiu, jums parodysiu. Galvoju, ta prasme, tie visi sustojimai, drono kadrai, tai realiai belie kiek laiko atima. Ta prasme, man užtruko 20 minučių dronas. Ta prasme, nuo spakavimo į pakavimo. Kol pakeli, kol ką. Tik taip atrodo. Tai tas visas užtrunka su filmavimas. Jeigu nefilmuočiau, tai jau būčiau šiandien turbūt kokį 160 nuvažiavęs. Jeigu visai nefilmuočiau. Bet kažką sustoji, pafotkini, pafotografuoji, pafilmuoji, pagaudai kadrų. Viskas užtrunka ir dar reikia fantaziją įjungti. Tai toksai hobis, kuris reikalauja laiko. Jo. Tai ačiū, kad žiūrit. Va, baigiu montuoti vlogelį. Tai tokia ta rutina. Sėdi va palapinį čia 2 valandas, pusantros suki. Tai viskas, tuo eisiu vakarieniauti ir turbūt greitai smiksiu miegoti. Ačiū, kad žiūrit, prenumeruokit ir filmuosiu rytoj. Bet ar rytoj spėsiu video padaryti, nežinau. Čiau.